Aš esu balta pelėda, pasakysiu savo bėdą, nežinau, kam priklausau, priklausau nei tau, nei sau. Labą dieną, Sonata. Galima trumpam? Aš tuoj. Prisėsk, tėve. Žinai, turiu laisvą minutę. Važiuojam, pavaišinsiu. Baigai šokį. Prie pabaigos trūksta esmės. Kaip įmonė? Labas. Labas. Man kaip visada. Gerai. Kiek paskolinti? Gal keli šimtus. Iki šokio premjeros. Gražinsiu dukrą. Ačiū. Šiandien man etudą paruošim. Greičiau. Kodėl taip anksti, režisieriu? Nesimiega. Tavo vyras liepia pabaigšoti. Vampyrs. Labas, Robi. Labas. Buvau kavinėj.
Geisas prasitarė apie statulėlę. Tie kolekcininkai peržengė visas ribas, Robertai. Jie tave smaugė. Meras, kapitonas. Mano vyras pastorius. Aš visą gyvenimą ieškojau grožio. Kažko tai tokio. Bet jiegi tai šito nesupranta. Pasilik, Ema. Pasilik. Negaliu. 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 Viskas gerai. Gerai. O ką aš tau sakiau? Šitas! Apgavo! Čia aš. Prekės nėra. Tikriausiai geiso darbas. Čiau. Jūs ieško. Iš pradžių. Pradėtas. Vilė, gal dailininkas buvo čia? Ne, šiandieną jo nemačiau. Tai gal viršuje Juozą žino. Jis repetuoja. Va, einam. Juozai, tavęs Kristina ieško. Palaukit. Prašau. Teskit toliau, aš to ateisiu. Aš eime, aš tau turiu kai ką pasakyti. Jisgi studijai tapo. Einu toliau repetuoti. Turi rinkti Sėmą. Arba jis, arba pastorius. Supratai?
Kur šeimininkas? Šiandieną jo nebus. Nebus. Pastoriaus žmona, mano pagarba. Einam, Ema. Einam, einam. Tėvas repetuoja? Repeticija bus vėliau. Geisas dingo. Nežinau, visą parą ieškom, nerandam. Padėk Sonatą man jį surasti. Gerai, aš paieškosiu. Gal muziejui? Ką daryti? Žinot, aš jūsų vyrą dažnai matau tėvo teatre. Paieškosiu. Paskambinsiu. Vylė, radau Geisą, radau pas tėvą teatre. Jis pasikorė. Labas, ar atnešit? Taip. Dėkui. Buvai ten? Ne, o tu? Tenai, kur rodiklė į Rygą? O kur tu mane nuvežtų? Žinai ką, kad yra pasaulio kraštą. Tai va, Džalės, norint šiame gyvenime tapti medžiotojų, reikia į viską žiūrėti su šypsena.
Na, jau suderinat. Pasakyk, kad radai savo piešinius leidyklai, pasirašytus dailininko ranka. Mes visiems patvirtinsim, kad čia apie tavo akmenuką ir miško proskiną. Supratai? Viskas tau aišku. Taip, aš dėl skaistės, dėl jos galiu. Turiu dar vieną modelį. Jauna mergičiukė. Gerai, reiktų pasižiūrėti, kaip jie atrodo. Robertai, ar tiesa, kad mūsų ežere plaukėjo undinės? Taip, tiesa. O kodėl jis taip myli moterys? O tu supranti, kas yra tikras grožis? Taip, suprantu. Tu padainuok man. Aš esu balta pelėda. Pasakysiu savo bėdą, nežinau, kam priklausau, priklausau nei tau, nei sau. Nuostabu. Negali būti. Kas? Tai neįmanoma. Tai visiškai neįmanoma. Man čia nejauku. Man baisu. Laikas baigti. Ar žinot, kas čia? Čia mano Ema pozuoja dailininkui. Man haliucinacijos. Keisa mačiau su skrybėlė. Gal vyno per daug padauginai? Laikas baigti su to dailininku. Tai gerai, jūs tą ar padarykit.
kaip sakiau, tą ir padarykit. Emma, kur susiruošiai? Nepyk, bet mes su dailininku važiuojame pa jūrį. Na čia virš visko. Žmogistos po visą miestelį laksto, mūsų apkalbinėja, tame tarpe ir tave apkalbinėja. Tai koks tis dailininkas, koks? Tu nuėjai geriau į Jėvos galeriją. Jėva. Ji nemoka, kaip jis suvokti mano jausmų. Dievo vinėlį. Jis genijus. Tylėk, moterie. Ką tu sau leidi? Leidžiu ir sudė. Ema, nedaryk šito. Nes aš, nes mūsų vaikas. Nes tu apgailėtinas. Gro klube su kolekcionieriais savo nuės psalmės. Dava, pasirodė Lovelasas. Galas ateis tam vaikščiančiam grožiui. Катя Флёр, присушепенеи! Viskas gerai, tėvė. Emos vis tiek netiko. Važiuogi pagaliau, šventovė sergėtojau. Dailininkė, tu turi man pasiaiškyti. Aš dėl skaistės. A, dėl skaistės.
Ką, jums Emos negana? Prie ko čia skaisti? Ji tau pozavo? Aš išvažiuoju. Negi tu nori mane drabstyti purvais. Einam, aš tau kai ką parodysiu. Mylėk tik tai grožį ir nemilok nei pat savo, nei kitiems. Na, čia nieko blogo? Skaisti? Aš dovanoju ją tau. O aš išvažiuoju. Manęs laukia Ema. Na, sėkmės tau, dailininkė. Robertai. Taip. Aš norėjau paklausti, ar dar aš panaši tą baltą pelėdą? Panaši? Tu ir esi mano baltoji pelėda. Uuuu. Aš esu balta pelėda, pasakysiu savo bėdą, nežinau. Gal geriau